Radijas tau pristato. Visus mažus ir didelius, tėvelius, mamytės ir vaikučius. Gegužės 14 dieną kviečiame į Žalgirio arenos aikštelę, kur vyks smagus renginys šeimoms. Mano šeima saugi kelyje. Jūsų lauks įvairūs prizai, bus renkama šauniausiai pasirodžiusi šeima. Renginyje savo darbo įrangą ir techniką demonstruos policija, ugnegesiai gelbėtojai ir greitosios pagalbos medikai. Registruokite savo linksmąją šeimą elektroniniu paštu manošeima@tau.lt. Dalyvaukite ir laimėkite daugybę puikių prizų bei skanių siurprizų. Mano šeima saugi kelyje. Gegužės 14-ąją, šeštadienį, 13 valandą prie Žalgirio arenos.